Dievas veikia, kad padidintų savo šlovę. Antroje eilutėje Dievas kalba ir palygina Betliejaus mažumą su valdovo, kuris kils iš Betliejaus didingumu. Betliejaus net neverta lyginti su kitais Judo miestais, o Dievas pasirinka Betliejų, kad iš ten kiltų Mesijas. Kodėl? Kodėl Dievas taip elgiasi? Vienas galimas atsakymas yra, kad Dovydas kilo iš Betliejaus. Ir todėl visai tinkama, kad ir pranašas, ir Mesijas kiltų iš Betliejaus, ir tai tiesa. Bet antra eilutė rodo ką kita. Antra eilutė nori parodyti, kad Betliejus yra mažas, užmirštas. Dievas pasirenka kažką mažo, ramaus, kas yra nutolę, kaip galbūt ir ta vieta, kur jūs gyvenate. Ir jis ten padaro kai ką tokio didingo, kas pakeičia visą istorijos ir amžinybės tėkmę. Kodėl? Kodėl jis taip elgiasi? Mano paaiškinimas, kodėl jis taip elgiasi, yra tam, kad atimtų bet kokį pagrindą girtis žmogiškais pasiekimais ir šlove, o visą dėmesį nukreiptų jo šlovingą gailestingumą ir laisvę. Mes negalime sakyti, žinoma, kad jis pasirinko Betliejų, pažiūrėkite, koks didis Betlie. Taip neišeina, taip nesakoma, mes tik galime pasakyti, kad Dievas yra nuostabiai laisvas ir gailestingas suteikti malonę tokiai vietai kaip Betliejus. Dabar grįžkime prie Sauliaus, pamatyti, nuo ko pradėjo Dovydas. Kai Dievas norėjo pakeisti Saulių, ką jis padarė? Jis pasiuntė Samuelį į mažąjį Betliejų. Kai jis norėjo išsirinkti vieną iš Jesės sūnų, kurį jis pasirinko? Vyriausia? Ne, jauniausia. Atsimenate Jokūbą ir Ezavą, vyresnysis tarnaus jaunesniajam. Dievas nuolat taip elgėsi. Kai jis norėjo nugalėti Galijotą, ką jis padarė? Pasirinko didį kovotoją ar didį būrį? Ne, jis pasirinko piemenį. Kai jis norėjo pasirinkti ginklą, ką jis pasirinko? Didelę ietį? Ne, svaidyklę. Kodėl? Kodėl Dievas nuolat taip elgėsi? Kodėl jis naudoja mažus miestelius, jauniausius sūnus ir svaidyklės ir ėdžias, garstyčios grūdelius? Dovydas, prieš pat nugalėdamas milžiną, mums pasako kodėl. Pirmoje Samuelio knygoje 17 skyriuje sakoma, aš einu kareivijų viešpatės Izraelio kariuomenės, iš kurios tyčiojasi Dievo vardu. Šiandien viešpats atiduos tave į mano rankas. Aš nugalėsiu tave, nukirsiu tau galvą ir atiduosiu visų filistinų karių lavonus padangių paukščiams ir lauko žvėrims, kad visa žemė žinotų, jog yra Dievas Izraelyje. Dievas naudoja mažus miestelius, jauniausius sūnus ir svaidyklės, kad parodytų savo šlovę kaip palyginimą mūsų mažumui. Kad parodytų, jog jis visiškai nepriklausomas nuo mūsų pasiekimų, ar žmogiškosios šlovės ar didingumo. Štai ką rašo apaštalas Paulius pirmame laiške korintiečiams pirmame skyriuje. Bet Dievas išsirinko, kas pasaulyje kvaila, kad sugėdintų išminčius. Dievas išsirinko, kas pasaulyje silpna, kad sugėdintų, kas galinga. Ir kas pasaulyje žemos kilmės, kas paniekinta, kas yra niekas. Dievas išsirinko, kad niekais paverstų tai, kas laikoma kažkuo. Kad joks kūnas nesigirtų prieš Dievą. Tegul tas, kas giriasi, tegul giriasi kuo? Viešpačiu.
Kitaip sakant, Dievas pasirinko tvartą, kad joks užeigos šeimininkas negalėtų pasakyti, kad Dievas pasirinko mano užeigą. Pasirinko ėdžias, kad joks amatininkas negalėtų girtis. Dievas pasirinko mano lovą. Dievas pasirinko Betliejų, kad niekas negalėtų girtis. Jis pasirinko didį miestą, mūsų miestą. Kur tada pagrindas girtis? Jis atmestas. Kokiu įstatymu? Darbų? Ne, tik tikėjimo įstatymu. Mes įsitikinę, kad žmogus išteisinamas tikėjimu be įstatymų darbų. Ką naujo supratau, studijuodama šį tekstą, kad Betliejus reiškia išteisinimą tikėjimu. Betliejaus išsirinkimas, to, ko niekas nesitikėjo, to neverto, to mažo miestelio, reiškia, kad Dievas nesirenka nei savo miestų, nei šventųjų pagal tai, ką jie jam gali duoti. Jis laisvai pasirenka žmonės savo gailestingumu ir šaukština savo vardą, kad nei vienas žmogus negalėtų girtis, bet nusilenktų ir pagarmintų viešpatį dėl jo gailestingumo ir laisvės. Štai ką reiškia Betliejus. Juk jūs matote savo pašaukimą, broliai, nedaug tarp jūsų kūno atžvilgių išmintingų, nedaug galingų, nedaug kilmingų, kad kaip parašyta, kas giriasi, tesigiria viešpačiu.